Man atrodo, žvejoja Hebra čianais aplink mane, nes vakar naktį po lietaus atvažiavo, taip labai įdomi keli motoroleriai, aš jau nekišau galvos. Nu ir jie taip čia tyliai kažką tai kasė, tai paskui prie vandens. Jo, ar tiesiog, a jo, rimtai kasė. O iškastos duobės. Eisim įsimaudyti. Eik pasižiūrėt, kas čia. Ką čia tiek prikasi? Eik tu su. Tai visiškai prie manęs nelindo, kažką ten tik pašnekėjo kemping ir viskas tyliai ramiai darbavosi. Kažką naktį. Ir šiandien ryte dar kas. Gal jie čia... Gal rinko kokius krabus, dar kažką. Nes yra tų tokių spastų, kur ten iškasa, įmeta kažkokią mėsą, susirenka krabai. Nu ten YouTube'e daug galima ką pasižiūrėti. Tai gal tikrai? Nothing ever comes to me, yeah. In a steady stream. But you gotta keep on going. You gotta live that dream. I know I ain't supposed to feel it, but oh how it feels. Nothing ever comes to me, yeah. In a steady stream. But you gotta keep on going. You gotta live. Mano skalbimo mašina. Pasinaudojau progą, kad turiu vandens jūros, tai reikia išsiplauti truputį. Nu jau apie 10 kilų pavažiavau ir dar laukia 5 kilometrų. Labai lengva distancija, bet paskui jau nersim į salos gilumą.
į centrą, net labiau net ne į centrą, čia taip žodžiu, beveik salas skersai. Ir tada jau sukilimai bus biški kitokie. Jam kilo 2 gabalai metrų. Wow. Eik tu savo. Čia bus sunku. Tai nežinau, ar dalinsiu kažkiek, kiek šiandien nuvažiuosiu, kažkiek rytoj. Nes šiandien turbūt nespėsiu visos atkarpos įveikti. Bet jo, čia bus kalniukų. Pusantros dienos lygaus kelio ir vėl. Nereik užmigti. Matot tą mažą žmogų. Nu, liliputą žodžiu. Iš vienais prie motorolerio geria sultis, kurio buteliukas elė kaip pusė rankos išgėrė. Ir vietoj to, kad buteliukai išmestų jam už nugaros iš šikšliadėžę, jisai taip nutapnojo iki gatvės. Buteliuką paleido į gatvę. Nu, tipo, pasižiūrėt, kaip pervažiuos mašiną. Aš toks ramus atsistojau, dojau, paėmiau tą buteliuką, einu link šiukšliadėžės, tą stovi, tam tai per veidą. Pabaksnojau, išmečiau buteliuką. Žiauru. Žiauru. Pavalgiau. Vakar pagalvojau, kad gali būt, kad žmonės bus pikti per Maradaną. Jo, taip, nevadinas. Ramadaną. Pagalvokit, pavalgai ryte, visą dieną nevalgai paskui, plus jie daug rūko ir negali rūkyti. Jeigu jį rūko ar valgo dieną, tai skaitosi kaip nuodėmė. Nu, tai tikėtina, kad daug nevalgys ir nerūkys, nu, laikysis pasniko mėnesio. Tai dienos metu blemaškie gali būti pikti ir zlus. Reiks pasiruošti man. Daugiau pypsinimų iš automobilių. Pyp, pyp, pyp. Pavalgiau sriubytės tokios su ryžiais. Tuo. Taip, va, diena ir sukasi į antrą pusę. Aišku, jis jau pasisuko savo laikrodį Lietuvoj. Tai dabar tarp manęs ir jūsų yra 4 valandų, nebe 5 valandų skirtumas. Kas man tai turbūt nelabai sudaro esmės. Plus, kai pasieksiu Balį, Balyje prasidės ir kitose salose ateinančiose kita laiko juosta. Tai vėl grįšim prie 5 valandų skirtumo tarp manęs ir jūsų. Ten laikroduko pas mane Lietuvos laikas, o spidometre vietos laikas, tai visą laiką žinau, ar jau galiu kažką postint, ar dar reik palaukti, ar dar jūs miegat, tai šiaip man gerai orientuotis, koks Lietuvoje laikas. Mano lygusis kelias greit pasibaigs, dar 15 km ir išsuksiu iš čia, prasidės kalnas, kalnai. Aišku, turbūt ir mažiau eismo bus, tai gal visai ir fainai.
užsisakiau ajam goreng, tai čia nais bus vištiena. Višta yra ajam. Jų kalba, tai paskutinis toks pit stopas, dar apsipirkau šiaip truputį užkasti. Kas? Alfa Marte, nes jau už kelių kilometrų prasidės kilimas. Toks pasistiprinimas. Nu jo, 2 kilometrų sukilt yra reikalų. Aišku, šiandien tiek nesukilsiu. Dabar kiek tuoj 4. Tai kokia gera pusantros valandos. Paminsiu, kiek paminsiu tiek ir kažkur ieškosim slėnyje nakvynės. Turėtų būti vėsiau negu čionais. Jeigu sukilsiu kelis šimtus metrų. Tai bus žemesnė temperatūra. O čia S jėruk. S jų apelsinas. Su bedukais. Neblogas. Bananiukų. Čia jų klasikiniai bananai. Jie, kai matot, yra mažesni negu mūsų standartiniai matomi prekybos centruose. Aš klausiu, sakau, aš niekad nesu taip realiai matęs prinokusio banano ant banano medžio. Esu matęs žalių, bet kad prinokęs geltonas būtų, niekad. Jo, sako, nes pavogtų. Kažkas nupjautų. Tai iš karto juos jau pjauno žalius ir kažkur pas save prisinokina ir tada jau pardavinė. Nes jeigu taip sako, lauktų, kol prinoktų ant medžio, tai kažkas paimtų. Ok, sako. Žinosiu. Nu ką, į kalnus važiuojam, hebrytė. Į kalnus ir į pilkus debesis. Dabar biški ramiau bus. Vietinis keliukas. Nu, svarbu, kad visiškai neprasidėtų žiaurus akmenis, kur jie tiesiog laužo dviratį. O jeigu kažkas panašaus išliks kaip čia nais, tai tobulo bus. Tas tada, tas ir sukilimas netaip žiauriai atrodo. Bet kai būna tie akmenis tokie, kieti, atrodo nepajudinami ir smailus, taip lemačk ir dar kalnas. Puh, tada. Nu, va, peizažas atsiveria. Na, čia turbūt bus daug kas iš blokų. Laukeliai. Matysim. Dar turiu valandėlę gerą. Tyku ramu. Nu, žiūrėsiu, kaip čia man seksis kapota tą sukilimą, bet šiaip turbūt ryt po ryt šiom dienom jau pasieksiu Merapio ugnikalnio papėdę. Tai ten jau nusižiūrėjęs imsiu kažkokį homestay, kur galėsiu apsistot, kad palsėt. Miegosiu ir tada labai anksti ryte pradėsiu kopti ugnikalnį. Tai kiek domėjausi, šiaip ugnikalnis nuo 2018 metų uždarytas. Jau įtraukiant į kažkokią antrą pavojingumo zoną, lygį, bet, tarsi, uždarytas pati viršūnėlė, pats kraterio viršus uždarytas, o iki ten galima eiti. Na, o nuo 2020 metų, jo, tai prieš 2 metus, ugnikalnį ten jau priskirta trečio lygio kažkokią zoną pavojingumo. Na ir ten iki to saugios vietos, kur rašoma, galima žygiuoti, galima stovyklaut, kas yra grubiai nuo starto apie 3-4 valandos žygiavimo, kopimo. Na ir tada ten jau visi stoja. Kaip būsiu palapiniai, parodysiu jums
ant žemėlapio, kaip ten kas atrodo. Tai maždaug jo, už kokių 2 dienų jau turėčiau būti prie jo. Tyku, ramu. O dėl to ir pasilgsiu biškį Lietuvos. Lietuvos žemių. Nes pas mus tikrai tykiai ramiai galima keliauti. Nu čia ir jau tikrai labai labai neblogai. Jokių fūrų. Tik va, vietiniai su motoroleriais ir vienas kitas automobilis. Bet šiaip tyku. Ieškau ploto, kur galiu nusimest palapinę. Čia žiūri toks keliukas nuo gatvės. Gal čia visai nieko bus. Kad kažkur biškį atviriau ir fainiau. Kažkoks dedulė rūko. Visai nieko, sakyčiau. Ką aš žinau. Čia yra matovo. Darbininkai darbuojasi kažką ten kraunant motorolerio. Bet tai čia natūralu, ta prasme, tikėtis visiškai vienam iš būtų čia nelabai mano, bet manau, čia nelabai kas pyks, turint omeny, kad čia nais net nelabai gal ir plantacija. Čia nais tik matai va ryžiai, vis dar ten nais kažkas auga. O čia lapai labai kažkaip matyti šito medžio. Bet nežinau, koks šiuo medis. Manau, okei. Okay. Štom vienas beveik kilometras. Sukilau. Iš kiek sukilau. Bendrai šiandien 420. Jo, tai nu, truputį nusimušė nuo tų 2000, kiek dar man reikės sukilti. Ir to jau damušiu šitą sunkią atkarpą. Paskui matysim, dar biškį pavinguriuosi, čia dar tų kalnų. Paskui vėl šausim biškį lygumas. You gotta live that dream. I know I ain't supposed to feel it, but oh how it feels. But nothing ever comes to me yet in a steady stream. But you gotta keep on going. You gotta live that. Jau, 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 paskutinis saulės spindulis truputį pagaudžiau su dronu, bet ir tai matas jau pikseliuoja. Nu, kokiu pusvalanduku va anksčiau, pusvalanduko tik trūko, būtų visai, visai nieko kadrai, dabar biškiai per daug grūdėtumo. Nu, kartais tai būna, bet tai gražiai, gražiai kalnai atsiveria, terasos, viską. Tas vanduo dar truputį ramina, susitekama visur. Bet reik statytis palapinę, nes uodai pradeda sekti. Vis tiek čia vandens nemažai, tai jiems čia veistis gerai, plus yra lapuočių. Jo. Nu, čia šiandienos buvo mano džiovinimas. Jo, tai užsidėjau visus ant vienas kito, aišku, ne pats geriausias būdas, bet nelabai turėjau kur kitur dėti. Triūksus čia pakabinau, kojines čia. O jau stambesnius, tai jau ant viršaus. Bet visai nieko, pradžiuvo dar rytoj. Ta pati padarysiu ir bus
sausi. Šitas jau dar šlapokas. Šitą ploną maikę, tai beveik sausa. Jo, šiaip gerai dėl tokios temperatūros, tai kas liečia rūbų džiovinimo, tai no problem. Taip prasme, kai pastovi saulė ir vėjukas, tai good. Taip, galim per Google Earth biškį pasižiūrėti, kaip čionais kas atrodo. Taip, čionais jūs esate lietuvėliai, dauguma jūsų, bet taip pat turiu sekėjų nemažai iš kitų valstybių lietuviai. Lietuviai pasidalinę čia visą pasaulį, visur jų galima rasti. Gerai, o aš esu čionais, taip, Sumatra apminta, čionais Java ir aš randuosi centrinėje Javoje. Čia matosi keli ugnikalniai iššokę. Nu, kaip nevelti vadinama ugnikalniai, yra žemės plogai ir nežinai, kada jie prasiverš. Nu, ir Merapis yra štai va šitas. Iš karto labai matosi va vienas ugnikalnis ir kitas ugnikalnis. Ir matosi, kiek to prasme jisai aktyvus, pastoviai, nu, lavos daug sustingusios aplinkui. Jo, tai pats aktyviausias ugnikalnis Indonezijoje. Taip, čia pasisukiot biškį jį galim. Tai Hebra lipa jį pasižiūrėti saulėtekio, nu, čia tikrai vaizdas turėtų būti gerulis. Ir dažniausiai visi išsiveržimai ir nutekėjimai lavos vyksta į rytų vakarų kryptimi, o šiaurės va pusė gaunasi tokios pusiau džiunglės ir nieko čionais šita kryptimi neteka lava, tai iš čionais ir žmonės kopia, tiksliau nuo New Selo, tai va vadinasi. Niusėlo, tai mano planas yra iki čionais atvažiuoti, aš čionais iš slėnio atlėksiu, su dviratuku išsinuomosiu kokį kambariuką, paliksiu dviratuką ir tada pradėsiu kopti. Startas bus tikrai anksti ryte, nes noriu irgi pasitikti saulę. Šita atkarpa yra apie 3-4 valandų, bent taip skaičiau, tai prašo žmonės. Ir tada atsitrenki, arba galima sakyti pasieki, paskutinį base campą. Čia nais va yra teritorija, nuo kurios jau draudžiama arba nerekomenduojama lipti iki pat viršūnės. Radau abi dvi savokas, draudžiama ir nerekomenduojama. Nežinau, kuris punktas dabar veikia, bet aš vis tiek lipsiu šaiką. Nu, tokia kelionė, toks ugnikalnis privalau užlipti. Tai skaičiau, kad šita atkarpėlė yra tik tais 40 minučių grubiai lipimo. Ir jo, tai turbūt va šitas taškas ir bus pats aukščiausias ugnikalnio taškas. 2.9 su trupučiu. Ir net va iš čia matosi iš Google Earth, kad lava čia sustingusi. Gerai atrodo. Gerai. Tai va, tas įvyks po 2-3 dienų maždaug. Turėtų būti geras vaizdas, bet čia, aišku, gal atrodo, kad aš čia gal kažkam kažkokią beprotystę darau, dar kažkas. Bet iš tiesų dar didesni bepročiai tai yra žmonės, kurie gyvena štai va čia va. Ir jų yra daug. Oi ne, maišau ne čia, o čia nais. Nes čia pagrindė lava nuteka, o vis tiek pavojingoj zonai gyvena daugiau negu 7000 gyventojų. Nu tai visiškai ant cisternos gyvena, kur neaišku kada išsiverš. Tai va toks tas Merapis, tikrai rimtas ugnikalnis. Pas rimčiausias Indonezijoje, tai tikėkimės nenuvils ir aš dabar atlėksiu iki jo nuo, jeigu žiūrint žemėlapį, o iš šiaurį čia, bam, ok. Nu čia taip pat lėkiu keliuku, zigzagais žemyn pro slėnį. O iš viso Indonezijoje skaičiuojama apie 130 aktyvių ugnikalnių, jie neklysta tokie skaičiai, kosmosas. Ir kas gerai, kad jie visi iš tiesų neaukšti, nu tokie
3 km 4 maksimumas, šiaip tai tarp 2 ir 3. Tai patogu lipti, ta prasme nėra aukšti, nereikia jokių klimatizacijų. Nu, iš tos pusės patogu, nes nu Čiliai, kur yra Andai, tai ten visi ugnikalniai tokie gan, nu negaliu sakyti visi, bet yra tikrai aukštų. Taip pat yra aukščiausias planetos ugnikalnis, Ojos del Salado. Jo, tai dar Čilė reikės grįžti, užsibaigti reikalus su Ojos, bet čia ateityje. Nu, dabar einu ilsėtis, pasižiūrėsiu, kiek čia rytoj man laukia sukilimui, panašiai, kada Merapį pasieksiu. Nes Merapį norėčiau įkopti iki Ramadano, tada kažkaip būtų ramiau man, kad... Nes paskui čia jie melsis, panašiai, neaišku, ten... Nu, žodžiu, geriau iki to jų pasnieko ir tada man jau bus rami galvo. Tai dar keletą dienų turiu tam dalykui, manau spėsiu. Tai ačiū, kad buvot, kad žiūrit, kad sekat, už jūs. But you gotta keep on going, you gotta live that dream.